valandos sukas, metai bėga, o šiandien yra rugpjūčio pirmoji, vakar buvo paskutinė antro mėnesio diena ir vakar finišavau savo jau 2 mėnesių keliavimo dviračiu, miegojama palapiniai, tai per 2 mėnesius nukeliavau 4303 km. Skyčiau visai neblogai, gal truputį atsilieku nuo velofano, na, jo tempas truputį kitas ir viskas, susistačiau palapinę, pavalgiau, pasiruošęs važiuoti ir suskaičiavau savo finansus, kiek išleidau per šitos mėnesius, kiek jūs užbombinot. To jau truputėlį įsijungsiu nuotrauką, nes neatsimenu dabar visų tiksliai skaičiukų. Nes skaičiavau iš visų 3 svetainių, per kur vedė, tai yra bankas Swedbank, PayPalas ir Patreonas. Tai iš Swedbanko jūs užbombinot mane 1030 eurų, Patreone 206 eurai ir PayPale 1049 eurai. Tai tiems, kurie visai nesenai pradėjo mane sekti ir klausot, iš kur čia tie pinigai ir kas čia tas bombinimas, tai aš, kaip žinote, paskelbiau akciją nuo birželio 1 iki rugsėjo 1, kad kiekvienas jūsų pervestas euras virs papildomų kilometrų prie mano maršruto. Nes aš maršrutą, kurį susidariau, tai gavosi 9000 km. Bet dabar sumoje po 2 mėnesių jūs mane užbombinot 2347 km. Tai jau virš 11000 km kelionė bus. Ir liko paskutinis mėnesis, rugpjūtis, kada galite bombinti mane ir jūsų pinigai virs papildomais kilometrais mano kelionėje. Bet tai nereiškia, kad po rugpjūčio, ta prasme rugsėjį, spalį negalite toliau manęs paremti ir prisidėti, nes per šitos 2 mėnesius aš išleidau 1700 eurų maistui, internetui, dviračio remontui, muziejams, keltams ir iš dalies tai gavosi, kad birželis. Tai birželis buvo Lietuva, Latvija, Estija, Suomija ir čiučiut Norvegijos. Tai sakykime, Lietuva, Latvija, Estija, Suomija. Gavosi truputį virš 600 eurų. Ir Norvegija, kurią keliauju iš dalies mėnesį laiko, gavosi apie 1100 eurų. Ir tai yra suma be kompiuterio. Nes kas sekė jau seniau mano kelionę, tai žinot, kad man užlinko kompiuteris ir aš man teko pirkti naują kompiuterį, tai dar kompiuteriu išleidau 900 eurų. Tai suma tokia kaip ir nemaža. Ir įvertinant savo statistiką, manau, per rugpjūtį dabar turėčiau kažkur būti netoli Oslo, tai iš dalies tikiuosi per šitą mėnesį pravažiuoti Norvegiją, tai kas turbūt vėl reiškia apie 1000 eurų savom išlaidom ir daugiausiai tai yra maistas. Na, bet tokia statistika, Norvegija, jeigu jau visko maksimaliai, tai ir grožių maksimaliai, ir kalnais maksimaliai, ir kaino maksimaliai, tai man truputį nepavyksta už minimalų atlyginimą keliauti, kaip velofanas tą sugeba padaryti kol kas. Na, bet čia Norvegija. Ar taip pat daug kas klausia, kaip čia galima mane užbomintais kilometrais. Tai žinokit, po kiekvieno YouTube video yra nuorodos į PayPal, į Patreon ir taip pat mano Swedbank banko sąskaita, taip kad drąsiai naudokitės, pasidalinkit su draugais. Gal yra tokių žmonių, kurie bijo, kad aš tuos kilometrus nenuvažiuosiu arba nusuksiu, apgausiu, tai tikrai ne. Tikrai ne. Nematau prasmės, man patinka, ką aš darau ir dar tuo labiau, kad jūs tai pavyksta įtraukti savo šitą kelionę, tai esu maksimaliai patenkintas. Ir išties jūs labai prisidedat prie mano kelionės, nes
dabar suskaičiuavau savo finansus, tai taip grįžčiau namo tik. O dabar, kai jūs prisideda, tai man kur kas lengviau galiu atsikvėpti ir keliauti, nes iš dalies dabar Norvegija ta yra tokia šalis, kur negaliu suskaičiuoti nei kiek dienų tiksliai keliausiu, nei kiek čia aš išleisiu pinigų ir panašiai, nes kalnų daug, keliai nelengvi, kainos didelės, tik užeini parduotuvę, jau žiūri 25 eurų nėra. O jau po Norvegijos, Švedija, Danija ir panašiai, jau pigesnė šalis, nors aišku, Lietuvos standartas tai vis tiek brangu, bet Norvegijos standartas tai ženkliai pigiau. Ir kur kas lygesnė šalis, tai realiai nėra kalnų, tai realiai lengviau, žymiai lengviau organizuotis, kiek tu galėsi numinti, koks bus tolimesnis maršrutas, nes dabar tai tiesiog minutė, kiek išeina, kartais pagal valandas, kartais pagal kilometrus. Na ir tai bus iki Oslo. Tas laivukas, kur matė, tai Marius sakė, jie yra krašto apsaugos. Ir jeigu tu netoli jūs skraidai su dronu, dabar nebepamenu aukščio, bet svarbu aukštis daugiau negu 120 ar 150 metrų aukštyje, jie gali arba tau išrašyti baudą, arba gali droną numušti. Tai gal dabar kuris laikas biškį nekelsi dronelio. Ką jau kuris laikas pastebėjau, kad kuo toliau tuo vakarai darosi tokie jau netokie šviesos, tokie tamsesni. Ir jau netaip malonu važiuoti, tarkim, 11-12 nakties. Ir pagalvojau, kad reik truputį keisti savo dabartinę, truputį tokią nusistovėjusią rutiną, kad ryte atsikeliu, sumontuoju palapinį arba kažkur labai greitai susirandu kažkokią kavinę ir tada sumontuoju ir tada minu iki nakties, iki vakaro. Tai nusprendžiau geriau keltis tuo pačiu kaip ir savo laiku, bet iš karto minti didžiąją savo numatytą dienos dalį ir tik tais į pavakarę sumontuoti. Žinoma, pavyzdžiui, dabar man jau reikia laptopą pasikrauti. Tai į vakarą nenoriu tempti, bet vis tiek išeis pusę kelionės numinti šios dienos. Bet kai laptopas užkrautas, tai planas bus toks, kad kaip ir minu savo ramiai iki 6-7 vakaro, kas tikrai nėra vėlų. Ir tada palapinį ramiai sumontuoju ir įkeliu ant vakaro. Tai tokiu būdu jau nereikėtų naktį minti, vakarais minti. Nu va, pačiu laiku spėjau į keltuką. Labai trumpas keltas. Manau, apie 10-15 minučių ir važiuosiu link Harstado ir po to, manau, gal šiandien pavyks pasiekti tiltą, prie kurio miegojau kartu su šveicaru. Tai čia toks mano ir gaunas tas maršrutas, toks ratukas aplink tą visą salyną, aplink Lofotenus, aplink šitas salas ir tada rytoj bus tikriausiai Narvikas,
Ir nuo Narviko jau visą laiką tik į pietus, tik į pietus. Tai atvykau į Harstadą ir prisėdau pizzerijoje, labai šilta, gera, net nesinori lysti lauką, nes laukia dabar vėl jau darosi link 12 laipsnių. Netraukia. Sumontavau vlogelį ir šiandien realiai lygiai mėnesis, kaip turiu Eliza SIM kortelę su neribotu internetu, tai per mėnesį laiko aš ištaškiau 112 GB. Ir man internetas kainavo mėnesiui apie 20 eurų, kai pirmą kartą užsisakai tą planą. Ir šiandien susimokėjau antrą kartą, antrą mėnesiui, tai kainavo 26 eurai. Neribotas internetas Skandinavijos šalyse, Baltijos šalyse. Ir per mėnesį 150 minučių nemokamų realiai visoje Europoje. Ir žinutės ten gal 5000 žinučių, taip kad žiauri gerai. Žiauri gerai, nes jeigu pirkčiau Telia, kas yra populiaru Norvegijai, tai Telijos 10 GB kainuoja 30 eurų. Tai aš sunaudojau 112. Čia realiai viskas Norvegijoje. Jo. Gavosi. Tai va, būtų daugiau negu 300 eurų už internetą mėnesiukui. O dabar prasisukau su 20. Tai Eliza, good choice. Ir šis tas naujo, tai pasiėmiau kinišką šokoladą, paura. Ir žinoma, tradicija jau tampa man grūdėta varškė, kurią valgau su uogienė. Bet ta tradicija tampa tik tada, kai aš dienos metu arba į pavakarę pravažiuoju parduotuvę. Nes jeigu pravažiuoju ryte parduotuvę, dar neskubu pirkti varškės ir tystis tą varškę visą dieną, nes nu, kartais būna, kad va vidurdienį nusiperki ir žinai, kad jau vakare turėsi skaniai varškytę. Gaunasi 400 gramų 2,5 euro. Tai. Ir turiu pripažinti, šią naktą kvynė taip pat bus visai įdomioje vietoje. Šiandien yra molas, čiamais kateriukai prie plaukyti, tokia maža įlanka, minija klubas į, oi, į fjordą. Ir susiradau visą neblogą žolytę, grinai ant tą kelią, tai tikrai nemanau, kad čia kažkas ir tema nekabins. Ir aš turiu tokį įprotį pasidėti šalmą ten, kur bus mano galva, tai aš ištyrinėju vietą, pasižiūriu, ar nebus, nu, ta prasme, nuokrypiu, ar tiesiai patogiai gulėsiu, ar ne taip, žemyn galvą, ar aukštyn galvą. Tai kai jau susirandu tą vietą, tada atsistoju ją. Ir tada pasižiūriu, kurie kryptimo aš gulsios. Tai šį kartą grinai ant tako, nes čia kitur tokie neligumai. Tai čia yra vienas tokio iš mano procedūrų. Kiekvieną vakarą prieš statant palapinę susirandu tą tobuliausią gulėjimo vietą. Tai šį kartą tokia kryptim su vaizdu. Truputį į namus, truputį į kalnus. Šis dalies yra man labai svarbi keliavimo rutina, kad pasistatyti palapinę su tokiu vaizdu, su kokiu aš noriu atsikelti, nes galima ir čia, žinai, bet nežinau, aš visą laiką prioritetą teikiu vandeniui, kalnams, miškams, kateriai, nu, čia realiai apskritai dabar visur gan gražu, tie kateriai irgi romantika, nu, šita gal prasčiausia vieta. Čia manau, kai jeigu visiškai būtų tamsu, tai gražiai ta panoramų tokia šviestų lemputės, bet dabar jau nebesutams nei kiek. Tai dieną užbaigiau su 91 km
Ir dabar yra 11 laipsnių. O aš einu miegoti. Iki.